Atvažiavome į Kartiną į Kretingos rajoną pas ūkininką Gintarą pasižiūrėti, kaip šiame lauke užaugo rapsas. Prieš porą mėnesių čia filmavom, norėjom pažiūrėti, ar gali po tą rapsą bėgiot katinas, nelabai pavyko, tai pažiūrėsim, gal šiandien pavyks. Filmuojam po audros, kuri praūžė, ir pažiūrėsim, tas rapsas dar stovi, guli, ar byra kas nors, ar jau išbyrė viskas ant žemės. Tai likite įsijungę ir pažiūrėkit, kaip jums sekės. Bet prieš tai, jei dar neprenumeruojat mūsų kanalą, būtinai tai reikia padaryti, nes tai mums pats geriausias įvertinimas. Smagios peržiūros. Kažkas skambina. Kokia čia technologija kulėt atbulinių? Kaip ūkininkai moka gyventi iš nuostolių, man labai įdomu. Tai ūkininkai kaip ir žydai iš nuostolių gyvena. Sakau visiems, pirkit tik tais dekalbą veislis. Ir vairuosit Mercedesą. Jo, juoda, Mercedesą. Sakė ir pats geriausias dvi profesijos, žinai koks? Žiemą būti ūkininku, vasarą būti mokytoj. Visą laiką atostogus. Va, aš tai esu nusiskynęs, mane ekspozi net. Pat geriausia veislė. Čia geriausia veislė turite ekspozę, ne? Jo. Kokį didžiausią nuolaidą esate išsiderėjęs? Negaliu atskleisti. Ką čia darote? Tai va, rūšiuos valgyti, nes jūs tai gerai pakalniai pavalgyti, kur aš. Ant kalno? Pašerekas, ketvirta klasė, trečia klasė. Liūdna, liūdna. Treti metai eisim vėl į dugną. Tai kiek metų dirba su Potingeriu jau? Dirbam jau 10 metai. Kokių problemų turėt? Zero. Kiek sėjom geriausiai pasirodo dekalbų veislis. Ir šiemet turėjom, kaip atsakiau, 3 veislis kitų, tai vis tiek dekalbus geriausiai pasirodė. Rekomenduojam, rapsas jie dekalbo veislės. Gintarai, buvom susitikę čia tame laukė prieš porą mėnesių. Pri bairį, iš bairį, šis bairis ir mums vežioja visokis bandymams, žinai. Tu dar čia, kai žiūrėjom, ar katinai gali perbėgti per tą rapsą? Laksti ar nelaksti? Beveik kaip ir laksti. Tik neturim katino, kur paleisti. Kaip čia tas audras išgyvenant? Kaip tas rytas po audros? Rytas tai iš tikrųjų buvo žiaurus. Atsikėlėm, žinai, baimė ir važiuoti laukus, galvoju. Kilti, nekilti tą kalną, čia aberasčių tą rapsą, neberasčių, žinai. Bet taip nedrąsiai pakilau, žiūriu, žinai, kad mūsų rapsiukas stovi kaip įkaltas. Tai manau, kad geras veislis, geras sprendims, dekalbu. O tai visi laukai gerai atrodo, ar buvo? Visi pripadė? Gerai atrodo, iš tikrųjų, tur ridikai gena šitos visus veislis, nei byra, nei nieka, todėl tiek vėlai ir pjaunam. Ir dabar dar galėtinai žalis tėvai tebėra. Dar, kaip sakyt, reikėtų biški lauk, bet jau drignoms, kaip pats matėt, bėr 9, 2, 8, 8 ir pjaunam. Bet vat pietų Lietuvoje jau kaip ir baigė ūkininkai iš visi jau apjūtė ar baiginėje. O čia dar tik kulė, tai kaip čia taip išeina? Tai, kad čia mes esam pajūrių zoną, tokį mes visą laiką atsilikit 2 savaitėm. Ir rapsas va dar pats matot, kad stiebai žalis dar pas laikas. Su kokiais iššūkiais susidūrėt tą rapsą augindami? Nu, iššūkiai kaip ir visada buvo. Saulės buvo, vandens buvo, palankus metai buvo šiemet auginimui. Veislis geros, ypač eksposinauja veislį irgi tokį gerą rezultatą parodė. Visus veislis turta ridika, ankštarus neatsidaro. Galima štai jau kauti ir gėpiūtę. Iššūkių kaip ir nėra, iššūkis dabar nupjauti. Cikeli ryti ir nežinai, ar gali lauką važiuoti, ne? Ir galvoja, ar bus sulygintas, suvoluotas, ar dar status bus rapsas. Aha. Bet kaip pat pats matom, viskas labai gerai atsilaikė. O čia tame laukia matom koliukų prismėgstyti daug, ne? Jo, čia daug tu veislius jėt. Jo, čia bandaminis, kaip ir lauks, ir buvom tada 10 veislių pasėti dekalbą. Tai vat kiekvienas koliukas naujo veislį, atskirą veislį pažymėta. Ir kuri geriausiai pasirodė? Ekspusi. Tai kiek jo. Byra? Nu, manau, 4 bus garantuotus. Kai nukulsit pažiūrėti? Jo, kai nukulsim pažiūrėsim, bet paleivės, kad dabar jau 4 yra. Gauna šio toks vėlyvas derliaus nuėmimas, ar apsimoka taip vėlai nuėminė derlių? Nu, aišku, apsimoka. Nu, nes yra didesnis sėklas, daugiau subrandin, didesnis derlius būna. Kuo vėliau pjauni, to geriau. Ką reiškia ridiko genas, ką jis daro? Jis neduoda sidaryti ankštarom. Ir tada gali nuvėlinti ir rugiapjūti. Nu, kaip sakyti, vėliau pjaunam. Nėra baimės tam, kad atsidarys ankštars. Nes kitos veislis, pavyzdžiui, jau būtų po tos liūties. Manau, būtų gal nebereikėjai bepjauti, būtų atsidarius ankštars. O čia yra įves dirvinis ridikas į tas veislės ir jos neatsidarnėja. O kitų veislių auginat, kaip kitas veislės pasirodė? Čia 10 veislių pasėjom dekalbo, bandėm ir pabandėm dar 3 veislės kitų. Mhm. Bet dabar džiaugiamės, kad jas pirmas nupjovėm, nes po liūties būtų nebereikėjai pjauti. Nes jau buvau pradėjus ankštarus atsidarinėti. Tai jau nuostolių turėjom. Kokie 10% jau matys, kad ir ankštūras atsidarė.
Kaip kaimynam derliai? Nu, visokių nuogirdų, kiti kuola ir 3 tonas, ir 2 tonas, visko būna. Ir 4 kiti. O koks čia dirbų našumas yra? Čia panašiai bus kokie 36 balai, 38. Naudojat kalkės, kalkinat laukus? Jo, visus laukus kalkinam. Praeitais metais kalkinom, šiemet vėl kalkinsim nemažą kiekį, tai kiekvienais metais dalį laukų kalkinam. O kodėl, kaip nustatot, kad reikia kalkinti? Darom žemės tyrimus. Mhm. Ir ką rodo? Pasidarom PH ir žiūrim, kad reikia kalkių daug. Nu, koks PH'as, pavyzdžiui, čia buvo? Taip, kiek darėm, jau virš 6,5, kur normaliai pasikalkinom 2 kartus, jau 6,5 PH'as. Artimas neutralam. Naujo kalcito kalkiam kalkinam? Jo, tik naujo kalcito. Kokia charakterė? Įmam iki 0,3, kur yra. O kodėl tokia? Nu, aš manau, geriausiai, kiek išbandėm, geriausiai išsibėra ir ilgiau išsilaiko dirbožėmį. Kokiu būdu merėt? Tai turim nusipirkti tokį bradalį barstamąją ir barstom. Už kartą dedam 3 tonas į hektarą ir taip sukam ratų. Jaučiat kažkokią naudą ir vertę? Jo, ant derliaus, ant visko, tai geriau pakalkinti, negaip trašas pirkti. Mažiau trašų. Mažiau trašų, jo. Esam padarę eksperimentų daug, kur kalkių nėra kliuvė, taip kaip užbrėžta, tai yra, nes net matosi, kaip net vežta būtų. Tai ir kaimynam sakom, kad reikia kalkinti. Rekomenduoju. Rekomenduojam, jo. Nu, labai gerai. Buvo, naujasis kalcitas. Kviečiu senukulėt. Įpusėjom. Daugiau kaip pusė nupjovėm. Dar turim 150. Kaip yra? Apie 8 birą. Kitur ir mažiau, kitur daugiau. Tai vidurkis bus gal kokius 7. Kokia veislė geriausiai birėjo? Šiai dienai brais geriausiai birėjo. Kiek yra tas geriausiai? Virš 8. Irgi panašaus našumas žemės buvo? Jo, panašaus. Gintarė, kiek laiko augina dekalbo veislės ir kaip renkatės tas veislės? Dekalbo veislės jau sėjom, nežinau, gal kokį 10 metų bandom visą laiką sėjom dalį. O jau eilę metų, gal kokį 6 metai visą laiką darom bandymus su dekalbo veislėm. Tai kiekvienais metais pasėjom jau nemažai, 10-12 veislių. Kaip ir šiemet va 10 pasėjom. Kiek sėjom, geriausiai pasirodo dekalbo veislės. Ir šiemet turėjom, kaip atsakiau, 3 veislės kitų, tai vis tiek dekalbos geriausiai pasirodė. Va, aš tai esu nusiskynęs, matė, ekspozį net, pati geriausiai veislė. Čia geriausia veislė turite ekspozę, ne? Jo. Bet matot, nėra atsidarę. Matai, vat vis uždarytas. Ilgai ieškojo tokios kiekės? Ne, tai kad visus tokius. Kokius ankštirs, kaip žirniai beveik. Nu, kaip čia gali tu 4 tonų nebūti, ne? Jo, todėl ir sakau visiems, pirkė tik tais dekalbą veislis. Ir vairuosit Mercedesą. Jo, juoda, Mercedesą. Ir šiemet auginsim 12 dekalbą veislių irgi bandysim. Kuris bus patys geriausias. O tai sako, tiek metų jau auginat, ne? Tai esat turėjo kokį nors nuotykį, kad ten, nežinau, išbirtų ar dar kažkas? Tai visada būtų nuotykį. O nuo ko tie nuotykiai priklauso? Nuo technologijos, nuo gamtinės sąlygų. Ir nuo gamtos, ir nuo technologijos, nuo visko. Esam vienais metais nenopurškiai, nuo ligų, tai susmuka rapsas, nusklerotinį irgi puvinį buvo. Vienais metais į pradelgį supjovėm, peržiūvų rapsas. Taip paimti pradalgės, viskas biro lauką irgi nuostoliai velniškai, tai būtų. Kaip ir kiekvieną darbę, jeigu prisidirbi tų bairių. Ir čia tas pats. Mhm. Be bairių nebūna. Be bairių nebūna. Supratau, o tai va šiemet derlių auginant, kokie iššūkiai buvo didžiausi? Šiemet iš tikrųjų kaip ir palankus metai buvo visiems derliam, bet iš tikrųjų mažai buvo saulės pražydėjimo. Bet tiek rapsų reikėjo daugiau saulės, taip pat ir kviečiam. Nes per patį žydėjimą pas mums lyjo. Labai trumpai rapsas žydėjo. Taip galai tai derliai, biški tokie, gal mažesnė. O kokie didžiausia derlė esat užauginę? Praeitais metais tai tikriausiai buvo pats didžiausias, 4,5 tonas buvo vidurkis šiais. Skaitytų svorį. Kas čia tai vyrėjo? Į dekalbą irgi veislės visus buvo. Kokia čia technologija, kulėt atbulinių? Tai čia reiklaus įdomantų, matai. Nu, nuimsi tą derlių, ką čia toliau sėsit? Kviečiai bus pasėti. Rytoj nupjaunam, užkart suskutam, paberą sudaiginam ir sėsim kviečius. Kokia sėjomina ūkė taiko? Su tais pačiais, pavyzdžiui, kaip su rapsu grįžtam į 4 metais. Antrą metą neatsiliuojam tos pačios kultūros. Po žirnių kviečiai, po rapsą kviečiai, po kmynų kviečiai. Kokia veislė pelningiausia augint pas jūsų ūkį yra? Manau, kad iš rapsų. Rapsą dabar skaičiuojas geriausiai. Jeigu 4 tonas kuli, tai matematika gaunasi. Kviečiai dabar šiemet, tai kaina labai jokinga ir pelnas labai jokingas nuo kviečių. Tai kaip bus? Lauksim geresnės kainos arba 3 metai eisim vėl į dugną. Kaip ūkininkai moka gyventi iš nuostolių, man labai įdomu. Tai ūkininkai kaip ir žydai iš nuostolių gyvena. Matau, su fūram vežat grūdus, kodėl ne su traktoriais? Tai neturime tiek pinigų su traktoriais vežti. Mašinos greičiau, ekonomiškiau ir pigiau. Ir saugiau, manyčiau. Ir saugiau ir greičiau.
Net dabar įsivaizduok, traktorių čia reikia laikyti nedirvoj, pasistačius asfaltą, atvažiuoji padangas plėšį. O tai sunkvežimiai mažiau padangas plėšį. Mhm. O kur veža derlių dabar? Dabar vežam į sandėlį. Mes jau paleis sutartį suvežėm, dabar sandėliuosim ir lauksim gal geresnių kainų. Mhm. Gal. O jeigu ne, tai trečią metų vėl pralošim laikyti. O iš sandėlio, kur vežat į uostą? Į uostą, į Klaipėdą. Viską suvežam į Klaipėdą, praktiškai mes viską išžyvinam, išvalom, jeigu ir ko valyti ir viską juos. Tas kaniai nupirkau, kai aš vienu štuku prabėgusi. Čia gaisrinė kažkoje? Jo, gaisrinė buvusi. Tai čia balno uždėt? Buvo, su balnu. Gaisrinė su balnu? Ji buvo, putas buvo jūs prisikabinusi. Išvedu buvom aukcijonio pirkis. Tai kiek fūrų turit? Turim 3 fūras ir 2 sunkvežimus. O ką, žiemą dirba? Žiemą stovi garažį. Ir apsimoka laikyti? Taigi netoli veši tą Klaipėdą, kiek čia yra kilometrų? Šiai dienai nelabai apsimoko demešis į Klaipėdą, nes labai didelis eilis ir apsimokėti. Tai kodėl nedarbino tų fūrų niekur? Nelabai apsimoko. Jei ten nuo fūrus pradėjo liek 50 eurų, 100, tegu stovų garažiai. Mes pats žiemą paskui įsivežo. Vat su klasu, kulė derlių, užtenka vieną kombainą nuim derlių? Kiek hektarų dirbat? Pradėjo nupėjom 50 kartų. O kiek turi atvejoti iš viso? 700. Pėt? Nuo jų reiks spėti nuvežti grūdus, tai 2 mašinus veržtų. Jeigu kviečios, tai po spė nuvežti sandėlį. Tai būt galvojam dar vien tokį kombainą, bet tai galvoju, kaip reikės grūdus spėti nuvežti. Bet juk laukai nėra toli nuo bazės. Toliausiai ir 12 km nuo bazės. Nu, bet įsivaizduok, jeigu 8 tonas bėra kiek kelias minutės punkirs, 11 tonų. Tai sakau, čia štai nuo kalno, nu, čia štai darai simpiauną, tai tos 2 mašinas tokius, taip prakeitom, tai jau išvažiuotas jau... Pus pivežti. Tai kaip tada sprendžiat klausimas? Vežam su 3 mašinom dar. Tai geras kombainas našus, ne? Kiek laiko dirbatsi? 5 sezoną pjaunam. Geras iš tikrųjų kombainas. Gerai ir jim, greitai pjaun. Mažai barsta, mažai nuostolių, mažai žemės paut su vykšrais. Vieni pliusai. Kaip aptarnavimas? Būna, kad reikia sustoti darbymečio metu? Būna, aišku. Visku pasitaiko. Paskutinį nuo tik turėjom diržus nutrūk ir važiavom pasiimt į Šiaulius vietoj Plungis. Iš mes esam Kartenoj, čia prie Kretingos, ne? Jo, Plungiai yra už 20 km filialas, bet važiuojam dalių pasiimti Šiaulius, nes Plungiai niekada po darbo telefonų nieks nekelia. Aha. Nu, matot, gal ant tiek yra patikima technika, kad nėra ko čia dirbti ilgiau. Bet Šiauliuose gavo dalių. Jo, Šiauliuose gavo. Tai svarbiausia. Kiek laiko kombainas prastovė? Prastovėjo visą vakarą, 6 valandus. 6 valandus. Kiek per 6 valandus galit nukulti? 20 hektarų. Rapsą kūlėm, tai skaitį kokią 80 tonų. Galėjom prikulti. Ir tas buvo prieš tą uraganą, prieš kvalą. Ir jeigu būtų tas kvalas tą rapsą praguldęs, tai praškai tas visas lauks būtų jau nupjaus prieš tai. Viena laim, kad čia viskas gerai pasibaigė. Kiek per vieną diržą gali turėti reikalų, ne? Nu, tikimės klasą atstovai pasidarys išvadas. Jo, manau, po šiandien pokalbį turėtų kažkas įvykti. Gal kas nors į gerą bus. Arba iš vis nebegels. Arba iš vis nebegels. Kai kombainą renkatės, irgi žmonai parodot? Ne, nerodau. Tai va, sku, tik nupirkom dabar irgi šiandien atvežį. Net žmonai nesakym. Tai pasakym, kai jau nupirkom. Apsidžiūgė? Nu, sakė, jeigu reikia, reikia ką. Kokią skutiką nupirka? Adirštat. O, švediška? Jo, nelietuviškų. O kodėl lietuviškų neperka? Tai lietuviai gamina. Ne, kai padarys gerą skutiką, gerą padaro, pirčiau, kodėl, ne, aš ne, nieko prieš lietuviškų. Nu gerai, tai kodėl Adirštat? Tai yra visokių gamintojų. Rinkomės jų daug iš tikrųjų. Nu, tai kaip išsirinkot? Palei patvarumą, palei kokybę. Gerai, kaip patvarumą ir kokybę nustatėt? Tai demino, tai ne, kiek duoda 5 hektarus padirbti nutik. Ne, iš tikrųjų, Vedarštas buvom turėjim. Aišku, bandėmės ir kitus padargus. Nepatiko, Vedarštas daugiausiai patiko. Kas labiausiai patiko? Patikimumas kokybė. Pati konstrukcija, pats padirbėms. Nu, kaip aš sakau, padaryti žmogui. Dar prie jūros gyvenat, vis tiek sentimentai, tai Švedija, ne, vikingo kraštas. Jo, čia pat vis tiek, mes jau ateip ateip skandinavam priskirti esam. Nežinau, patikėms padargus. O kaina? Konkurencinga. Ne, iš tikrųjų geras Vedarštas padargs ir geras, turėjom ir tą top-downą, turėjom ir turėjom skutiką pardavėm ir ne vien turėjom iš tikrųjų skutiką. Gerai, o tai su kokia siema esėjai? Potingeris. Kodėl su Potingeriu? Nes geras siemoj. Geras darbėms, geras prispaudims, gerai padaryta. Bet, pavyzdžiui, lyginau siemą, ne, kad pirkau prieš tiek metų. Bandžiau spiritą ir pasimbandžiau tą. Tai spiritas man nepatika, patika tas. Tai kiek metų dirbo su Potingeriu jau? Dirbom jau 10 metai. 10 metai? Nuo 2-15 metų. Oho, kokių problemų turėt? Praktiškai zero.
mėgsta daryti. Kokią didžiausią naudą esate išsidarėjęs? Negaliu skleisti. Supiks paskui. Ne, nusivaizduok, visi atvaro su savo sąlygu, mane vadybininkai. Ir dabar tas, kur tik pirkom, atvarysiu, pasakau, ten kaina tokį, tokį, žinai, nori pirkti, nori ne. Sakau, palau, tai kur man, sakau, sąlygas. Tu sakau, su pasakojai sąlygas ten tiek ir tiek. Tai sakau, aš ir savo kainą noriu pasiūlyti. Tai... Bet turi turėti argumentų derybams? Ne, nu, tai aišku argumentų, bet tai gerai. Tavo net paprašyti ten 100 000, tu moki 100. Sakau, kodėl sakau tiek? Sakau, aš noriu tiek tam mokėti. Na, nu, tai pasakiau savo sąlygas, sakau, nori, ką važiuotų, čia tam gali toks padaras, nenori. Noriu, nu, tai va, sakau, arba už tiek, arba su geru. Tai. Ir laukim. Čia ne derybos, čia ultimatumas. Ultimatumas. Ir laukim 3 dienas, žinai, kas kuris pirms paskambins, bet aš išlaukiau paskambinti, jeigu jau paskambins, skaitas jau nori parduoti. Ką planuojat pirkti, kam čia pasistengti reiktų? Sėjimai planuojam pirkti, kombainą planuojam pirkti, viską planuojam pirkti, bet jeigu turėsim pinigų. Nu, dekalba gerai pabirės. Jo, pabirės. Iš dekalbas parvažiuos Mercedes'ui variklis. Kodėl keičiat Mercedes'am variklius? Kad nelaiko, apkrovos net laiko. Gal spaudžiat labai? Stipriai. Tai sakė, 10 metų dirbat su Sėjimai, tai kodėl dar vienas reikia? Paslaugai pradėsit varyti? Ne, norim platesnis, norim 6 metrų. Nu, per ko kabins? Prie traktoriaus? Nepatraukti. Patraukti turim 4, kabinsim reikrūvą, jeigu ką. Norim visko pirkti, bet viską pakoreguos grūdų kainos. Jūs čia pajūrė gyvenat kaip Palangos verslininkai, visą laiką nepatenkinti kiekvienais metais. Ūkininkai niekad nepatenkinti. Sakė ir pats geriausias 2 profesijos, žinai koks? Žiemą būti ūkininku, vasarą būti mokytoju. Visą laiką atostogus. Kaip atrodo jūs atostogus? Pasiėmė kokteiliuką, taip ir guli ant gultą. Gintarė, kas jums širdį spaudžia? Kad kainos mažas. Ką padaryt, kad jos būtų didesnės? Oligarcham kažkaip reikėtų sumažinti tą jų norą daugiau uždirbti. Įsivaizduokite, jeigu ne užžiuvinimą žmogui nulup 8 eurus už 1%, elevatoriai bet kur čia, ar Klaipėdai bet kur, 8 eurai už 1%. Man savį kainą gaunasi pačiam nudžiuvinti 50 centų. Tai čia ir lupikams sudarė dienos baltos. Tai džiuvinkitės pats? Tai aš visai žiuvinu. Iki vieno, bet tai kaimynai neturi žiūvyklų. Gali kaimynam padžiūvinti. Tai už 2 eurus. Planai ir tokie. Supirkinėti ir džiuvinti patiem. Ir kaimynų. Nu, įsivaizduokit dabar, ne, nuveži kviečius praeitą dieną pats kainų nutrauks. Už pašarinius 166 eurai, nes neįnį klasį šiemet. Džiuvinams 30 kažkelio eurai. Nusimat šiukšlis ir už kviečių toną gaun 125 eurus. Savikainai ir kviečių pauginti 500-550 eurų. Ir parduot po 125 eurus. Blogai? Blogai. Tai jie taip pat matot, kiek ir parsidavinė visi technika. Išsiparduo dūkiai. Realiai kaina turėtų būti kviečių kokį 2,50 šiai dienai. Palei trašų kainą. Ten skaičiuotams. Ar priklausot kooperatyvai? Ne. Kokam nors. Kodėl? Kad mūsų galia nėra kooperatyvų. Tai va, idėja. Teikit kooperatyvą. Idėja tai būtų seniai, bet čia mums išjudinti į tą kooperatyvą dar mums augti ir augti. Čia tas žemaičių užsispyrimas, jo, ne? Čia mes kažkada bandžiau irgi. Tai buvo tokį mintį, kur dabar Linas Agro pasistatė elevatorių, mes žemę pardavėm jiem. Tai sakau, čia vieną šnekinau ūkininką, dabar sakau, statom savo, žinai. Ten vieną pašnekinau kitą. Tai sak, man sakau, jeigu man sak, bus kveitė geresnis, žinai. Tai sakau, tu geresnis už geriau ir gausi, žinai. Jo, aš sak, man mažiau tai bus, nu, tai mažiau tai gausi, žinai. Tuo viskas pasibaigė. Aš nusipirkau džiuvyklą, pasistačiau savo angarą, grūdam laikyti. Tas, kur šnekinau pasistatė savo džiuvyklą į savo angarą, tai visi kiekvienas atskirai, kur galėjom visi kartu. Tai kokias prognozės, kaip gyvensit po 10 metų? Būsim pasenę ir vargsim. Gerai, kad nenumirė, kaip čia išsalantų. Sakau, kaip bus po 30 metų, sako, bus miręs. Dar ūkininkausi 20 metų? Nu, lygi, nu, ne, dar 20 metų ūkininkausi, greičiausiai. Kodėl? Miršiu. O kodėl gyvulių nelaikot? Tai pas mus kartu, gyvulių negalim laikyti miestelį, turi kaime įgyventi. Ne, iš tikrųjų, kad būtų sąlygas, aš laikyčiau gyvulius. Ką čia darat? Tai va, trušios valgyti, nes jau vakarienis laikas. Vakarienis metas. Jūs tai gerai pakalniai pavalgyti, kur aš. Ant kalno? Aliejus 51. O aliejus tarp kitko, ne, va, dekalba, ten veislis dar, kad būtų daug aliejaus, o mums už aliejų nieks nemoka. Jeigu nedavė žiliketų 47 aliejaus procentų, tada nuskaičiuota, ne, jeigu, pavyzdžiui, 5, ten tu bagauji mažesnį kainą. Bet jeigu tu atvežiai 49 procentų ar 50, tau nieks nedamo. Tai čia viskai padaryta, kad ta ūkininka. Nulupti, nulupti. Ką vis toliau to naujo Mercedes'o, ne? Jo, pasvajuoti.
Sakėt, kviečius kulėt, ne? Kokia klasė kviečių buvo? Antra. Sakau, kiek vežėm, 800 tonų suvežėm, tai visi suėjo antrą klasę. Baltymų buvo 12,5, 12,4. Kritim skaičių irgi geras, nu, vienu žodžiu. Pritrūko baltymų biškį. O kaip kolegam čia aplinkinė? Liūdna, liūdna. Pašarekas, ketvirta klasė, trečia klasė. O tai kaip jums čia taip pasisekė? Daugiau trašų įdėjom. Kiek dėjo trašų? Veikliosis pus 170, kviečiam atidėjom. Dar tikėtina Bayerio produktus naudojat, ar ne? Jo, viskas nuligų. Nupurškiam su Bayeriu visom propulsiam atskrom ir... Mačiai? Nu, galvoju, ką mačiai, o kaip bus, turėjo mačiai. O draudžiatės pasėlius? Draudžiamės, šiemet nesidraudžiam. Ir pasisekė, ne? Nes neturėjom pinigų, iš ko apsidrausti. Čia per tą Mercedes'ą. Nu, tai va, taupiau varikliui. Taupiau varikliui pinigus, nebuvau kaip apsidrausti. Nu, vat būtų išguldę, ką būtume daręs? Kaip ir kiekvienais metais, pjovė, sugulusius. Tai gerai, kaip mes galime rezumuoti šitą susitikimą? Ar verta auginti dekalbo rapsas? Rekomenduotumėt ūkininkam? Rekomenduojam. Rapsas jie dekalbo veislės stovi neguli ankštarus neatsidarė, stiebai dar žali. Veislės geras, derlingas, aliejingas, tik dekalbo veislės. Ir katinai gali bėgioti, neturėjom progos parodyti. Neturėjom bet... katiną, paleistumėm ir nubėgti į kombainą. Šiandien smagai dar baigėme mūsų pokalbį. Ačiū žiūrovom, kad žiūrėt, ačiū už skirtą laiką ir iki.